Visų pirma, ačiū labai LKL-ui, kad patikėjo mumis, kad mes galim prisidėti prie saugumo arenose. Tikrai stengiamės labai dėl to ir šiemet iš tiesų sukūrėm tokį priemonę, kuri labai efektyviai ir greituoju būdu dezinfekuoja vos per vieną minutę visus patogenus realiai nuo paviršiaus, bet nekenkia ne tik aplinkiniams, kurie dezinfekuoja, bet ir visiems kitiems. Ir po 10 minučių jau gali grįžti atgal į dezinfekuotą patalpą. Dezinfekanto veiklioji medžiaga yra analogas tai medžiagai, tai yra hipochloritinė rūgštis, kurią išskiria mūsų baltieji kraujo kūneliai kovoje, natūralioje kovoje prieš bakterijas ir virusus mūsų organizme. Tai tikrai priemonė yra saugi. Iš tiesų, tikiuosi, kad dezinfekcija jau yra pavykusi. Užtikrinsim ir atitinkamą kiekį, netgi pristatėm žaliavos, kad jos nepritrūktų viso savaitgalio metu. Visiems linkiu gerų emocijų, aišku, be traumų. Labai norėčiau, kad pusfinaliai visi baigtųsi 1-2 taškų skirtumų, o finalas mums padovanotų 2 pratesimus. Tai saugiai ir gerų emocijų, Panevėžiui. Mūsų saugumu rūpinasi BioCircle.